Taigi, sveiki visi, mes veikinas Sarus Muškadis ir šiandienos pasaulio, kaip matot, esu Russian Fishing'e, bet šiandieną bus šiek tiek kitoks video. Mes asmeniškai taip nežvėjosim, o nežvėjosim turiu minį dėl to, nes nebus toksai spotų video. Tai tiesiog norėsiu užsimetęs mameškerės šiek tiek pakalbėti, nes dabar, kaip žinot, ateina jau ruduo, nuo rytojaus jau skaitysis rugsėjo pirmoji ir kaip pernai metais pradėjau tai, kad vasarą dažniausiai dingsiu dabar iš YouTube'o su Russian Fishing'u ir apskritai su žaidimais. Žvejoju realybėj, taip toliau, o ateinant rudeniui vėl sugrįžtu prie žaidimų. Tai pavyzdžiui, Russian Fishing'as, Phasmophobia, Minecraft'as ir taip toliau. Tai šiandieną pakalbėsim šiek tiek apie tai, nes dalykai biškai keičias. Kaip žinot, kiekvienais metais aš kasdieną tiesiog keldavau video ir metai turi 365 dienas ir keldavau kiekvieną dieną po video. Nu, ten būdavo, kartais vieną dieną praleidžiu, ten nepavykdavo ir taip toliau kažkas. Bet dabar, kaip pastebėjot, vasarą nekeliu visiškai Russian Fishing'o, nes žvejoju gyvai, realybėj. Ir būna kartais, va, kasdieną gerai realybėj nežvejosiu, tai būna ir savaitę be video, būna dvi savaitės be video, tai šiek tiek dabar dalykai keisis. Atėjo ruduo, kaip turėčiau sugrįžti su Russian Fishing'u, tai aš sugrįšiu, bet šiek tiek bus kitaip su spotais. Tai nelabai man yra noras kelt spotus kiekvieną dieną, tiesiog man jau asmeniškai tai tiesiog atsibos ir kartais atrodo, kaip koks nors dalykas, skaitim, kurį būtina padaryti ir be to aš tiesiog negalėsiu ramiai miegot. Nors aš to kartais net nenoriu, nes man jau nuobodu pasidaro ir tiesiog atsibosa visas pat per tą patį. Tai šiek tiek šiemet keisis dalykai dėl to. O kaip jie keisis, tai kad nekelsiu kasdieną video pas spotus. Kartais bus vienas ten kitas per savaitę galbūt, bet nebus kasdieną. Noriu šiek tiek kitokiais dalykais užsiimti, pavyzdžiui, Russian Fishing'u taipogi, bet video, kurie man asmeniškai būtų šiek tiek įdomesni. Turiu kelis jau sugalvojęs, vieną esu nufilmavęs, turiu Rex to Riches serijas irgi taipogi, kurias planuoju šiemet daug labiau tęs negu pernai, nes pernai ten vos kelis epizodus įkėliau. Turiu va nufilmavęs vieną, bet kovo mėnesį nufilmuotas, dar iki šiol nesumontuotas. Taipogi šiek tiek turėtų pagerėti video kokybę, tai yra pats video turėtų atrodyti fainiau, labiau smooth, galima sakyti, nes dabar filmuoju video nebe 30 fps, o 60 fps. Tai kokie planai? Tai tokia yra, kad aš šiemet nebekelsiu kasdieną video spotų. Man asmeniškai nėra malonumo tokius video daryti. Nežinau, dažnai būna atsibosta, grįžti ten po mokyklos, skaitykim, ir turi filmuoti video. Nors net nenori tokio daryti. Bet darau, nes mano kanalas pagrindė nuo to ir užaugo. Tai šiemet norėčiau šiek tiek kitaip viską daryti. Kasdieną video tikriausiai nebekelsiu. Jeigu ir kelsiu, tai bus tikriausiai nebe spotai. Spotus irgi tikrai nepaliksiu, ten įkelsiu į savaitę, galbūt 1, 2, 3 kokius, gal šiek tiek daugiau, nežinau, bet labiau norėčiau savo laiką praleisti kurdamas kitokius video, tai pavyzdžiui yra visokie iššūkiai Russian Fishing'e ar kituose žaidimuose. Video idėjas, pavyzdžiui, Let's Play Russian Fishing'o bus ant naujų akkauntų, Rex to Riches serijos toliau bus pratestos ir jo šiemet tikrai jau normaliai pratesiu. Streamai, tikrai šiemet sugrįšiu ir noriu padaryti ir streamų maratoną, kurį aš jau norėjau ilgai padaryti, bet niekaip neprisiruošiu, aš šiemet turiu tokių planų. Tai pagaliau padaryti, tikriausiai peiskemą matysit daugelį mano video, nes pernai metais pradėjau, žiūriu visai nemažai kam patiko. Aišku, peiskemas naudodavau visą streamuose, bet dabar manau ir į video įdėsiu. Planuoju taipogi padaryti turnyrų Russian Fishing'e, nes daugam žinau patinka ir šiemet pasiekėm didelį skaičių, tai yra kiekvieno kanalo tikriausiai milestone'as, yra toks pasiekimas, tai yra 10 tūkstančių prenumeratorių. Šiuo momentu turiu 11 tūkstančių, tai ačiū jum, bet tikriausiai padarysiu giveaway'ų. Toks giveaway'us, kur vyks kartu ir turnyras ir per tą turnyrą galėsit laimėti prizus. Aišku, Russian Fishing'as šiek tiek yra prastai su prizais, nes negalima jokių ten brangių, skaitykim, ryčių atidavinėti, dėl to nes turi būti pagal Russian Fishing'as nupirktos už auksą, o auksas kainuoja tikrus pinigus. Tai tikriausiai ką padarysiu, tai tiesiog prizai bus kaip silveris, kaip pavyzdžiui, pernai dariau, 10 tūkstančių silverio atidaviau, 10 laimėtojų buvo ir 10 žmonių atidaviau po 1000 silverio. Kiekvienas galėjo išsirinkti, kokių norėjo daiktų ir aš jos jiems susiunčiu. Tai manau, šiemet padarysim ir kažką tai tokio panašaus. Taipogi, išėjo dabar naujas žemėlapis, šiemet pavasarį. Nu, ten jau labiau arčiau vasaros skaitykim, bet jo, šitam žemėlapį labai mažai pagaudžiau. Vos kelias dienas spėjau praleidau jame ir tiesiog apleidau tada Russian Fishing'ą, nes atėjo šilti orai, atostogos, teisės laikiausi,
Vienas išlaikiau mane per seniausiai, prieš kelis mėnesius. Tai motociklas, taip toliau, žvejybos, video, realybės. Ir palikau visiškai rašybišingą vietą. Šiemet norėsiu nemažai praleisti ir Copper League žemėlapyje, pabandyti užsidaryti daug trofėjų, nes gal matot, kol kas turiu tik tai 3. Tai yra Barbell, F1 ir Lynas. Tai pakankamai nėra daug. Usoris visai faino žuvis buvo, ten spoto video filmavau ir va, na, koks čia firlervas užkybo. Tai daug čia yra pakankamai rūšių, visokių retų ir taip toliau. Tai būtų, manau, labai įdomu užsidaryti ką nors. Taipogi dar yra tokia idėja, tai yra subatonas, nežinau ar kas nors norėtume to, bet, pavyzdžiui, ateis atostogos kitas ir pabandyti padaryti subatoną. Jeigu nežino, kas yra subatonas, tai pavyzdžiui, pradedu streamą, ten skaitykim, būna euras, prideda prie streamo ten 3, 4, 5 minutė būna ir taip toliau. Tai jeigu norėtumėt su batona, galite parašyti komentarus, pagalvosiu ir galbūt pavyks padaryti per atostogas kokias nors, nes gali būti užsitestų ilgai. Nežinau, čia priklausytų nuo jūsų, bet jo, taipogi dabar yra ruduo. Taipogi šiais metais man bus egzaminai, tai gali būti šiek tiek tokią pertrauką padarysiu irgi, ten prieš pat juos, kad išlaikyt. Tada taipogi dabar ruduo yra plėšrūnų metas, tai bandysiu gauti lydekas. Daug kam spėjai patinka su spiningu, kai gaudo, nes labai daug gauna komentarų, kurie prašo, kad pažvėčiau su spiningu. Tai va, seniau prašydo manęs su dugninė, kad pažvėčiau, aš dugninės nesumėgėjęs. Šiemet daugiau su dugninė gaudžiau ir dabar visi prašo, kad gaudyčiau su spiningu. Tai tikrai bandysim lydekų žvejybos, galbūt pavyks ir rekordą šiais metais man pasigerint. Čia būtų labai fainai, norėčiau pagauti bent jau kelių kilogramų lydeką, būtų labai labai įdomi. Na va, čia kad tada super freak. Rare rūšis, bet pagavau 5 jau. Tai turi daug masalų, castingą, taip toliau išbandymui, tai bus labai labai įdomiai. Pats lydekų sezonų labai laukiu, nes spiningas yra mano pats mėgstamiausias dalykas ir su juo man yra tiesiog maloniausia žvejoti ir žuvis fainiausia, pavyzdžiui, lydekos tai tokia plėšri žuvis, stipriai kovojanti, tai labai labai smagu yra. Ir tą ataką pajaus per ranką, kai žuvis čiumpa tą masalą, o tu kerti ir tada pim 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 spardus ir taip toliau. O su dugninė ten plūdės, kai tiekim tu pakartai, tada tik pajauti. Čia viską tiesiog ranką pajauti, toksai būna adrenalinas nesukyla. Tai man spiningas yra mėgstamiausias dalykas, tai su spiningu tikrai, manau, šiemet dar sulauksit video. Galbūt su dugninė irgi, nes karšius norėčiau dar pažvejot. Ir kol kas dar pirmos kelios savaitės, tikriausiai rugsėjo bus šiltos, tai pamatysit žvejybų ir su dugninė, galbūt ir su plūdė, nežinau, bus matyt, bet avižadarbis irgi dar tikrai bus. Jo, maždaug papasakojau, kas keisis šiais metais, tikiuos nebus labai didelės įtakos tai jum, nes su spotais, tiesiog sakau, man asmeniškai yra pabodę viską daryti. Įkelsiu jos, bet tikrai abejoju, kad kasdieną geriau tą laiką, kurį praleidžiu ant spoto, filmavimu ir tam montavimu praleisiu sudarydamas kokį nors įdomesnį video. Nes jau šiemet turiu visai nemažai idėjų, kokius padarysiu. Ir tikriausiai, kaip sakiau, darysiu su facecamu, tai bus galbūt įdomiau jums žiūrėt. Bet jeigu labai norit spotų, galit prisijungti mano Discordą, nuorodą ir aprašymą po video. Ir ten galit dalintis spotais, yra žmonės, kurie dalinas, tai galite tiesiog pasižiūrėti, ką kiti dalinasi. Yra trofėjų kambariai, gali dalinti savo trofėjais, super trofėjais, rolės už tai gaut, už tam tikrą trofėjų skaičių, už tam tikrą žuvį pagauti skirtingas rolės, galite eiti į pokalbių kanalus, kalbėti su kitais žvejais, yra žvejyba realybėje kanalas, ten gali dalinti savo realybės laimikiais, yra kanalas su motociklais mašinom, tai toliau, tai galite irgi ten dalintis klausimą, žodžiu, ko jūs tik tai norit, ir taipogi prisijungus ten, gausit kiekvieną kartą žinutę, kada ateina mano naujas video. Ir tiesiog jums parodys, kad esu kėlęs naują video. Tai jeigu YouTube'as neišmės, nes paspaudė, pavyzdžiui, varpelio, tai galite nueiti į Discord'ą. Tai va, o šiandieną, manau, bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirštam paspausti laikus ir mygtuką. Ir susimatysim kitam video. Iš vyno ir iki.